bet ir Lietuvos krepšinio lygoje tritaškius metų 19% tikslumu. Čia Marius Grigonis arčiau krepšio. Labai aštriai žaidžia šis žalgirietis. Na, vienas iš tų krepšininkų, kuris puikiai įsilėjo į žalgirio sistemą, prisijungęs prie jos ir vienas iš tų žmonių, kuris nepaisant tų traumų gauna nemažai pagirų iš trenerių, štabo ir teko kalbėtis ir surgaliais Marius. Perima daug kamuolių, bet perimti kamuoliai dar nėra gera gynyba. Ir kaip puikiai sužaidžia Pasvalio komanda. Žygimantas Kučas perdimas per visą aikštelę. Bet kad įdomiausia, Sirutavičius, veteranas, pirmasis nubėgo prie varžovų krepšio. Bet kaip žaismingai sužaidė Žygimantas Kučas, perdimas, kurio nesitikėjo vilniečiai. Tritas lieka prieš Kreimerį, staigus metimas iš trijų taškų zonos ir techninė pražanga už vaidybą. Žiūrėti epizodo kartojimą, įdomus momentas. Džėjus Tritas. Mindaugo Večerskio nuomonę vaidino, jog prasižengė prieš šį Kreimeris. Laukiam pakartojimą. Na. Domarkas laisvas. Pataiko Dominikas Domarkas. Na, jei Dzūkija ir toliau žaidžia su ta pačia intencija, Grantas dar klysta, tai Prienų komanda visiškai išsiderino polime. Denisevičius